Gerą vakarą visiems krepšinio aistruoliams, su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygas ir tikimės šiandien gero mūšio tarp komandų, kurios yra trečioje ir ketvirtoje vietoje. Atitinkamai Klaipėdos Neptūnas namuose prieš Panevėžio Lietkabelį, vidiečių koziriai, kurie suveikia krizės akivaizdoje ir kurie atvirkščiai nesuveikia Panevėžio Lietkabelio komandoje. Renaldas Seibutis 7-0. Toks pridygęs, kaip mėgančiai gražuolė šį sezoną. Labai trūksta to praėjusio sezono, Loren. Šiuo Lietkabelio aukštaugiai, įskirus Čepukaitį, gali pataikyti iš toli. Metimą pataiko Kšištofas Labrinovičius. Pasimestų ir greitai sidėsiu. Tu vėl dvigubinama prieš Simą gynybą. Renaldas Seibutis puikiai proga jam. Pats Renaldas Seibutis atkovoja. Ojojoj, Čepukaitis neatsitvėrė. Linios, o dabar panašu, kad aikštė. Aikštė ginasi lietkabeliečiai. Šulskis po lentą. Kur ta rolis? Su atšokimu Jasaitis. O tai, čia buvo penktas dirbinys. Abūnė. Kabelį 33-25, Renaldas Seibutis sunkus metimas. Dubė nelabiausiai patinęs Šulskis. Opa! Čia Kšištofas Labrinovičius suspėja. Gynio dalies pabaigoje Želionis, vėl brolis sieja į pagalbą, vėl vėluoja. Trijų taškų zonos Edgaras Želionis. Reikia blikstelėjimo Klaipėdos Neptūnui ir Kšištofas Labrinovičius. Klaipėdos Neptūnas turi problemų, kai nėra aikštėje Johnsono, kai vadovauja žaidimui Filcas, dar ir bloką gavęs nuo Simo Jasaičio. Piktas yra Kazys Maksvytis. Jis per 14 minučių buvo spėjęs pelnyti 9 taškus, atkovojo kamolį. Du kamolius perėmė. Kamolį pats. Kelnikaitis į kairę, po užtvaras dažniau eina. Trijų taškų zonas labai. Iš trijų taškų zonos netaikliai atkovoja kamuolį ir du taškus su pražanga pelno Simas Galdikas. Koras prieš vieną, kodėl nesiima iniciatyvą. Oi, kaip gražiai žaidžia Vaidas Čepukaitis, jis atkovoja. Toli netaikliai. Brolis vėluoja. Dar sykį. Kiek tikro dvikova. Išprovokavo pražanga varžovams. Šulskis laukia perdamo į baudos aikštelę. O kas yra prie trijų? Į porą epizodų ginantis prieš Peinerį buvo tikrai geri, nors tikrai nėra lengvas varžovas Peinerį. Šis, reikia mes. O iš mes kamulio nėra galimybės, Aukštikalnis. Oi, kokį metimą pataiko Lukas Aukštikalnis. Kad kritiškis nieko nebegalėjo pakeisti. Klaipėdos Neptūnas po gražios atkaklios kovos laimi prieš Lietkabelį, kuriam galim parašyti tikrai neblogą pažymį už kovingumą. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.